Dabar žiūrėsim, ar bus labai daug šauksmų, riksmų, ar ne. Na, šitą garsą jinai turėjo atsibusti. Atsibudus turėjo atsirasti prie pat durų. Nogi, žiūrim. Ką sakai? Kvieti į svečius? Nu gerai, užeinam tada jau svečius. Užeinam, mėliukė. Mėliukė. Pukšt. Viskas. Numirė katytė. Numirė. Viskas. Mirė, mėliukė. Mirė. Mirė katytė. Nepatenkinta kažkuo. Tai va, matėt, kaip mūsų katytė. Išsireikalauja dėmesio. Ten matėt, toliau yra jos pilis ir jos kalėjimas.